Aš taip kol gražus rugpjūtis, šiltas, karštas. Aš išėjau pasivaikščioti. Vėl kaip visada savo mažoje. Išėjau po Kauną viską, taip pat parodyti jums, padaryti virtualią ekskursiją. Aš dabar einu link autostrados. Kaunas Klaipėda. Čia yra tiltas pasakytas. Yra čia du tiltai pėsčiųjų. Tik nebuvo niškio miško. Mes dabar einam ant naujesnio. Kitas yra daug toliau. Išpylęs kaip reikiant. Iki vaikystės atsimenu, kaip ir įvaikščio tai mišką į tą, o šito dar nebuvo tilto. Aš naujau pastatytas, negaliu pasakyti, prieš šiek metų. Visai pasižiūrėti informaciją. Nes šito nebuvo, nes čia jau Gros Vaigulių rajonas. Čia kaip parkas pasivaikščioti, viskas. Čia va yra autostrada. Dabar vyksta remontai. Dažnai kamščiai vyksta, avarijos. Va, kaip tik neįtikėtina, kad eismas vyksta. Prasos nematosi va štai toj vietoj. Stato naują tiltą, vieną dabar padarė. Tai kai buvo rodyta visur, kaip jis nuždu virto, pakilo kaip Titanikas, tai jis atoji vietoje. Ten toliau dar to kitas tiltas ir yra mega. O kitas tiltas ten daug, daug toliau yra. Nežinau, ar jis video matysit, bet aš ten tilto būnamas matau ten tolumoj iškylęs. Kitas toks lygus yra. Ir betoninis, o mes medinis. Tada pakeliauti prie nuo tilto pasižiūrės. Ateis, nes matot. Štai koks jisai. O štai kur tas va aukštos įtampos stulpas. Ir ten yra kalnas. Tai vaikystėje vaikai eidavom. Nu, to kalno šiušnėt vadinom Neries kalnų. Ir miška būdavo, kaip daug vaikų kiemose būdavo, burys išeina, kas su slidėm, kas su rogėm išėnų. Negirdavo pusę be slidžių. O būdavo daug sulaužyta po kalnus. Nu, kaip ir vaikai viską, bet to būdavo pramoga, ne tik dabar vaikai sėdi namuose viską, o mes būdavo per autostradą, taip nebūdavo visi, nes toli gyvenau ir miško. Čia va dar matosi yra Kleboniškio šaltiniai. Aš tai tolumoj Šilainiai. Einam pasirasti tų Kleboniškio šaltinių, pažiūrėti kas tenais. O aš tai kaip iš šono atrodo tiltas. Tai mažoji niekad nebuvo perėjus per jį, tik pravažiuodavom prapačią. Tai va, pravažiuojam. Prasivaikščiosim, pamatysi, perėsi per tų tiltą. Na, mes einame mišku. Gaivus grynas oras. Ieškome šaltinių. Žinau, kad buvo kažkur tai šaltinis vienas turėjo būti, gal atrasime. O, perėjo tiltą, nuėjome mišką pasivaikščioti mažoj. Oho, ką pamatė. Šaltinėlės. O, kas. O, kai greit rupužytė lėkė. O, mes einam po mišką pasivaikščioti. Šitas miškas vaikystėje visas išnaršytas, išvažinėtas. Rogiam viską. Štai ką pamatau. Kažką tais. Nu, einam arčiau. O štai. Vieta pasėdėti padaryta. O, va. Štai kokia. Neįvė kažkokia, o čia. O taip va ir būna.
Пришлумоем, шумотаемся. А что шо идти не сирота с хабешку нам подает этот? Вот, черняна. Давай, радом шо идти. Ну, аж бишки посередину. Ну. Только с оператору дарба сумкус. А, ваш, ты давай, шпикай шмишко. Откалявом. Меликоню кално. Taip, tai va Kauno miesto žemėlapis. Mes esam va čia. Čia, kaip žinau, video iš 8 forto va šalia. Tai dabar esam čia, o buvome va šitam kaiboniškam iškino. Čia va tiltas. Va dabar. Panorama į Kauną. Va čia jau nuardyta. Va šitoj vietoj stovėjo buvo kavinė. Ir nuo skardžio su šlaito pastiprinimais, tai būdo galima eiti ją pavalgyti, atsisės ant krašto, viską ir mačyti Kauno panoramą. Dabar, kaip matote, liko viskas tuščia. Ten sutartis, kas ten baigė, nepratės. Ir... O va šitoje aikštį atvažiuoja būna tas apžvalgos ratas, kuris dabar Palangoje. Vasarą, prieš vasarą visą buvo čia. Sezono vėl atvyks iš čia. Ir va štai yra kava. Ir va čia yra kitas va, Viljampolė. Ten tolumoj matosi Tiršos klinikos. Ten Eigulių rajonas ant kalno. O čia va visi Viljampolės namukai. O po tą pusę tai čia Šilainiai. Radio gamykla, vadinama būda būtų. Bažnyčia. Ir buvo 32, atrodo, pastatyta ten ta. O ten, manau, ten tolumoj Kauno pilis matosi. Štai. Upelis teka, nu, bet iš to upelio tai taip. Kvapas toksai. Gimtinės kvapas jausis iš to upelio. Aišku, tik ant apžvalgos aikštelės yra Šilainių žemėlapis. O net yra parašyta, ką šitą pusę galima aplankyti, kokias objektus. Tai Kauno tvirtovės 8 forta, Kauno tvirtovės 10 forta, tai Romainiuose. 9 forta, sunku vargvaro sodyba. O Milikonių kalno apžvalgos aikštelė, tai čia yra šita. Turmų prekybos. O, nu tai čia pagrindinis lankomas objektas Mega. O, rastai matosi neaukas, neaukas. Prieš lietą toks mūtinas. Tai dušna. Pavėsi 30. Tai bus kažkokis. Aš taip bekeliaujant, įsimėjau dar vieną vietą. Gameriams. Ir atsidarius pizzeriją. Šitą vaisyti pizza. Vaisyti žino pagal ką. Pagal GTA. Sakė, yra aplinka kažkas panašaus padaryta. Tai užeisim, pasižiūrėsim. Parodysiu. O, štai matote. Pizzerija. Dabar kažkutė prie minutų su įsakymam, įsinešimu galima iš jos. Va, galima laikyti su įsakyti. Ir meniu. Iš jos. Tai va, čia galima sugalvojus vėl daryti suvažiavimą. Galima užsukti pavalgyti. Nu va, štai pasiėmėm pizzą. Po kelionės viską vaikytyje. Mano mažoji nubėgo šiandien parodyti jums. Va, štai kokia didelė gražuolė. Ah, kaip skaniai kvepia. Ką, važiuojam namo, po kelionės, po visko. Valgyti. Ką, dėkui visiems, kad žiūrėjote šitą trumpo video iš Kauno. Iki sekančio video. Ate. Ate.